matote, pradeda mokytis groti akordus. Ir pirmas klausimas, kuris iškyla, o kas tai yra tie akordai? Ne, nes šitą pavadinimą jūs girdit turbūt jau ne pirmą kartą, ypač grodami dainas ir joms akomponuodami. Jūs jau žinot kažkokie, kad yra pavadinimai, C, G, D, E ir taip toliau. Bet kas yra akordai ir kodėl jie būtent taip vadinami? Tai vėlgi tai yra labai nesudėtinga. Akordai vadinama toks garsų sąskambis, kai vienu metu skamba trys ir daugiau skirtingi garsai, ar ne? Gitarą mes kiek galim daugiausiai išgauti, kadangi turim šešias stygas, tai daugiausiai paprastai ir galim išgauti šešis garsus. Tai jeigu skamba vienu metu skirtingi trys garsai, keturi, penki arba šeši, tai toks garsų sąskambis vadinasi akordai. Ir priklausomai, kokie tai garsai skamba, kokios natos, jie turi savus pavadinimus. Mes dabar nesigilinsim į visą harmoniją tų garsų pavadinimus ir natas, kadangi mes grojom kol kas iš tabulatūros, bet patikėkite, kad tai yra visiškai teisingai viskas duota ir jau reikia paprasčiausiai išmokti tų akordų pavadinimus. Tai yra kaip tam tikri kodai, kada jūs grosite dainas ir matysite virš daino žodžių akordų pavadinimus, AM, DE ir taip toliau, ir tas figūras jūs galėsite groti. Tai žinokite, kad akordai, jeigu vienu metu skamba trys ir daugiau skirtingi garsai, tai toks garsų sąskambis vadinasi akordai. Ir priklausomai, kokie garsai skamba, tie akordai turi savus pavadinimus.